O dabar reportažas toks visoks – augalų džiunglės, treniruotės baseine ir odos dirbiniai. Kaunietė Akvilina Vaičaitytė negali ramiai pražingsniuoti pro ne vieną išmestą ar suvargusį augalėlį. Kiekvieną nelaimėlį nešasi į savo studiją. Visur vainu, va, žiūriu, kur čia kokį kaktusą nugriebti. Šitas labai nerealus sodas pas juos toj vaistiniai. Šiandien keliaujame į studiją įsikūrusią priešais centrinį miesto paštą. Pamatyti, kaip gimsta išskirtinio dizaino odos kūriniai. Gruodžio gatvėje, kai vaikai dar į mokyklą eidavo, tai čia tokių koncertų būna. Buduoja, groja su akordionais, su pianinais. Pas mane turi būti džiunglės. Plaukti paskatino jos tėtis, penkiakovininkas Vidmantas Vaičaitis. Akvilina trumpų ir vidutinių distancijų plaukikė. Vos baigusi mokyklą, gavo stipendiją treniruotėms ir studijoms Amerikoje, Ohajo valstijoje. Daug keliavusi, kažkada maniusi, niekada nebegrįžti. Ir šiandien ji Kauno nenorėtų išmainyti nieką kitą. Kai važiavau į Ameriką, jeigu aš tik tai per Atlantą perskrisiu, aš niekados negrįšiu. Bet po 3 mėnesių atėjo kalėdos, aš buvau visiškai viena. Aš supratau, kad tikrai namuose yra geriausia. Aš vat grįžtu, nusileidžiu su lėktuvu, iš oro uosto važiuoju ir jaučiuosi, kaip vėl aš vis pagauta, ištraukė kabliuką ir paleido į vandenį. Ir aš, man nuostabu čia. Baigusi komunikacijos mokslus Amerikoje, Akvilina dar kurį laiką dirbo reklamos įmonėje. Daug fotografavo bei rašė tinklaraštį. Oda pakvipo ne iš karto. Vis tiek norėjosi kažkaip savai išreikšti. Turėjau labai daug nuotraukų, labai mėgau fotografuoti. Ir 2010 metais, kai prasidėjo blogų era, aš sugalvojau, kad man irgi reikia blogo. Galvojau, apie ką bus tas blogas, koks tas blogas. Ir toks į galvą atėjo toks visoks bus. Jisai, nu, apie viską. Pirkau didelę odinę striukę humanai. Išardžiau tą striukę. Nuvaliau odą, išlyginau, sukirpau kaip noriu ir sakau, mamo, pasiūk. Ir mama pasiūvom tą rankinę ir man labai patiko, sakau, pasiūvom dar. Bet paskui atėjo pavasaris ir mama išvažiavo į daržą. Ir aš tada, mama, man aš jau čia prikarpiau, atvažiuok susiūt. Ir jinai vis negrįžta. Ir aš tada sakau, kaip ten buvo, taip, tai gerai. Nu ir pati pradėjau siūt. Rankinės, kuprinės, piniginės ir kitokie subtilus odos dirbiniai. Kiekvieno iš jų dailus kampelis neišduoda, kiek reikia darbo ar netgi fizinės jėgos. Aš kai anksčiau dirbau studijoje, kur buvo be lifto, tai buvo treniruoti, nes viską reikėdavo į 3 aukštą susinešti. Kaip matot, spalvų tikrai nedaug, nes lietuviai, kaip aš sakau, juodvarniai. Šitaip. Čia jau prakarpyta yra. Aš pasiemu tą ruloną ir aš galvoju, ką aš su juo galiu padaryti. Lieka, pavyzdžiui, likučių nuo kažkokios kitos odos, arba mėgstu taip pakombinuoti, kas lieka uždėti ant kišenių. Iš pradžių išsikerpu didžiausius gabalus kuprinė, tada kas lieka išsikerpu iš mažesnių mažiom rankinėm, o kas lieka mažiausia, jau eina piniginės. Labai nenoriu išmesti. Norisi viską sunaudoti iki paskutinio gabalėlio. Vis va šitai va. Užsiverčia. Labai mėgsta žmonės šitą užsegimą, nežinau kodėl, gal jisai tiesiog toks nelabai tradicinis, bet jisai va taip užsiseks ir va čia užsispaus. Minti reikia. Aš kai ją nusipirkau, iš tikrųjų buvo dar galingesnė. Aš paspausdau pedalą, dar neturėjau įgūdžių gerų, tai man jinai čia kaip važiuodavo, nespėdavau. Tai man tas meistras padarė truputį mažesnių apsukų, kad aš susivaldyčiau ją. Čia yra visi mano nauji susiūti dalykai. Aišku, kadangi vietos turiu nedaug, tai viskas eina į tašę. Turiu labai gražių dalykų. Čia va, irgi va, mato 3 tašės, viena tašė. Va, tokius dalykus. Aš nežinau kodėl, bet man visą laiką jos vis per mažos.
ir va norisi kuo didesnės. Čia yra kuprinė. Šitą pačią rankeną galima uždėti va ir šitaip. Pavyzdžiui, galima nešioti šitaip ir galima kaip kuprinę. Tai va. Vedui labai gražią slaptą vietą. O čia autentiškoje sovietinio interjero salėje rankinės tampa fotomodeliais. Būtų įdomu pakalbėti su žmonėm, kurie žino apie šitą pastatą, ką nors. Kas čia anksčiau buvo? Ir labai graži tokia parketinė siena. Tai va, mes prie tos sienos irgi fotografavom. Va čia, kaip suprantu, dabar badmintono išbraižymas yra ant grindų. Bet čia, kaip buvo saulėta diena, tai per tuos langus labai gražiai krenta tokie šešėliai. Tai labai gražu buvo. Akvilinai svarbu ne tik jos kūryba, bet ir kaip jos darbas veikia aplinką. Todėl ji neišmeta geležiukų nuo pjaustimo peilių, bet atiduoda juos į metalo laužą. Taip pat kiekvieną sekmadienį surenka valytojos išmestas viso pastato plastikines pakuotes ir veža į rūšiavimo skirtus konteinerius, kurių miesto centre niekur nėra. O savo kurtas ir jau sunešiotas rankinės ji ragina atsiųsti atgal. Ji prikels jas naujam gyvenimui. Žmonės jau grįžta po 7-5 metų su tom kuprinėm, kurias tada nusipirko ir sako, reikia atnaujinti. Labai mėgstu, labai nešioju ir reikia kažkaip, ar tai būna karabinas kažkoks sulūžo, ar tai dar kažkas. Tai. Ir jie va, man atsiunčia į paštomatą, aš ką reikia sutvarkau, sulopau, pakeičiu kokias detalės, sudrėkinu, padengiu kremu, atgauna spalvą ir vėl atgal išsiunčiu. Čia reikės va tos visus nušiūrimus va sutvarkyti. Ir čia sakė, skilutė yra. Tai va ta skilutė užtaisysiu. Oda, kaip ir žmogaus oda, reikia drėkinti. Ir geriausia, ką aš esu kol kas išbandžius, tai yra kokosų aliejus. Ir spalva atsinaujins, ir visai kitoks čiupinėjimas, ir daug gražiau atrodys. Čia yra mano visa labiausiai naudojama furnitūra. Įvairiausius dydžių, spalvų, funkcijų. Čia yra spaudės ir jos yra dedamos va čia, va čia. Čia yra, kad diržus gražiai apvaliai nugnybt. Ir jį su plaktuku, va šitai va, ir kalu. Anksčiau, pačioj pradžioj, nešdavau kiekvieną gaminį ir prašydavau, kad man įspaustų į kiekvieną gaminį lygiai būtent toj vietoj ir taip toliau. Ir tas būdavo litas už vieną įspaudimą. Ir aš paskui nusprendžiau, kad aš jeigu pasidaryčiau va tokiais aštriais kampais, aš galėčiau pati įsispausti. Ir va šitas irgi labai daug jėgų kainuoja. Akvilina Vaičaitytė viena tų nedaugelio jaunų menininkų, kurie ne tik renkasi gyventi ir kurti Kaune, bet taip pat nebejinga miesto architektūrai, ypač neturinčiai šeimininkų. Labai nuliūdau, kai atsikrausčiau šitą studiją ir jau paštas buvo ką tik užsidaręs. Ir čia man būtų, sakau, su šlepetėm būčiau galėjus eiti į paštą. Prisimenu, buvo ta Milano pizzerija Karininkų Ramoviai. Aš labai norėčiau, kad kas nors labai skoningo, tokio tarpų kariniško skonio ir mados atidarytų va čia pirmam aukšte. Mano močiutė gyveno Gedimino gatvėje, tiesiai priešais kariuomenės tas pastatas. Mes labai bijodavom tų kareivių ir labai prisimenu knygyną, kuris buvo vietoj Kristianos anksčiau. Tai va tenais eidavom pirkti spalvavimo knygučių, pieštukų, labai mėgau tą knygyną, mama pripasakus, kaip jos dėdė iš postalo pirkdavo visokias nelegalias knygas ir taip toliau. Tai va tas va, Laisvės alėjos kampas labai man irgi artimas. Taip pat buvusios ketvirtos vidurinės, dabar Dariaus ir Girėno mokyklos baseinas, ten išmokau plaukti. Pas tėtį. Iš pradžių tėtis treniravo, kai pramokau plaukti ir pradėjau rodyti rezultatus, tai tada ten tuo pačiu metu dirbdavo kiti treneriai ir mane pamatė treneris Sigitas Karelis, mano pats pirmas treneris, ir pradėjau pasidirbti. Aš labai laukiu, kada pasibaigs šita pandemija ir gal čia ne tik Kaunai, bet man labai liūdna, kai mes visi dabar vieni kitų šalinamės, nes laiptiniai reikia prasilinkinėti ir mes iš karto tą pasimetimą, atstumą bandom sudaryti, tai va, ir jaučiasi tas tarp miestiečių, iš tikrųjų, šaltumas ir saugosi vieni kitus, sutarinėja, bijo, labai toks svetimumas atsirado, labai greitai, per pusę metų. Tai va, labai laukiu, kada visą tai pasibaigs ir vėl galėsim lankytis, tiek daug renginių laukia pas mumis gražių ir įdomių dalykų.